Čia žinių radijas. Apie ką tavo karta? Laida Apie ką tavo karta remia Medijų rėmimo fondas. Sveiki žinių radijo klausytojai, čia laida Apie ką tavo karta ir aš Vaiva Ona Makūnaitė. Ir šiandien studijoje šalia manęs yra aktorius Kirilo Kremenčiuk, tikiuosi taip ištariau tavo pavardę. Tai Kirilo šiuo metu studijuoja Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje, vaidybos studijas bakalauro, bet Kirilo kelionė iki akademijos tikriausiai nebuvo tokia kaip daugelio studentų, tai dabar šiek tiek apie tai ir pasikalbėkim. Tai dabar ką tik man pasakoji, bet dabar galėsiu ir visiems papasakoti, tai kaip tu čia atsidūri toje Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje? Gerai, sveiki klausytojai, taip, mano vardas Kirilo, pavardė viskas gerai Kremenčiuk. Šiaip, nekaip aš atsidūriau akademijoje, kaip atsidūriau Lietuvoje iš vis, nes esu iš Ukrainos ir esu iš Energodaro, čia labai toli nuo Lietuvos iš tikrųjų. Kiek kilometrų gal žinai? Jo, kilometrų aš žiūrėjau Google, tai čia 1300 gal galnasi, nu labai toli. Tai va, ir iš tikrųjų labai sunkus kelias buvo į čia, nes kada prasidėjo invazija, galiu tai pasakyti, nes karas tai vyko dar seniai su Rusija, ir kada prasidėjo pilna ta invazija Ukrainoje, tai aš buvau Kyjeve tuo metu, ir po to man tėvai sako, kad važiuok atgal namo, nes mes turim ten atominę, ir sakė, kad ten bus saugu, nu jau, buvo. Bet po 3 mėnesių atėjo Rusija, aš atsidūrėjau okupacijoje tenai, ir man reikėjo ieškot galimybių išvažiuot, studijuot, nes aš jau tada buvau įstojęs į Kyjivą, studijau ten aktoristę, vaidybą, bet kai prasidėjo karas, tai viskas sustojo ir norėjau toliau tęs savo tokią svajonę, tapti aktoriumi. Ir tėvai man parekomendavo ieškot galimybių užsieniai, nes tada aš turėjau pakankamai metų išvažiuot, nes man buvo 17 dar. Ir aš radau tokį labai puikiai galimybę išvažiuoti Lietuvą, nes ten buvo toks skelbimas, kad laukė Lietuva 20 kūrybingų žmonių, kurie studijuoja kažką susijusį su menu, ir jeigu jūs kalbat angliškai, laisvai galite atvažiuoti į Lietuvą. Tai aš nelaukiau, tą pačią dieną pasirašiau visos dokumentus, atsiunčiau, į kitą dieną jau gavau atsakymą, kad jūs galite atvažiuoti po mėnesiu. Tai va, į mano kelionį užtruko dar mėnesį, menuo, nes labai buvo sunkiai išvažiuoti iš okupacijos, bet gerai, kad tėvai mane palaiko ir mama su manim išvažiavo, tai mes po savaitės jau buvom vakarų pusėje Ukrainai ir po to po keletą dienų jau buvom Lietuvoj. Tai žiūrėk, aš gerai suprantu, tu jau Ukrainoje Kyjeve studijavai. Taip. Vaidybos studijas. Taip. 17 metais. Taip. Tai tu baigėjai mokyklą labai labai jaunas, 16 metų. Taip, bet čia yra toks dalykas, kad labai skiriasi ta sistema mokyklinė, nes pas mus tu gali baigti mokyklą net 16 metų. Čia jau priklauso, kada tėvai nusprendė tave išmesti mokyklą, taip sakai. Išvesti, ar ne? Išvesti, jo, nu jo, bet aš sakyčiau, kad čia gaunasi per mažai metų, kad baigti, nes po to tau 16 arba 17 ir tu nežinai, ką daryti, ir tau jau reikia važiuoti į kitą miestą, studijuoti kažkokią specialybę, su kuria tu nori dirbti po to. Tai dažniausiai atsitinka, kad žmonės studijuoja kažką ir po to nusprendė keisti jau, kada tau po 20 nori dirbti, bet tu nenori dirbti to, kad tu baigėjai. Tai, jo, bet kažkaip su to, ką aš norėjau daryti, aš nusprendžiau jau dar 8 klasėje ir galbūt dėl tėvų palaikymo aš jau negalvoju, kad kažkur kitur noriu įstoti. Bet jo, aš baigiau mokyklą, kada man buvo 17, į tą pačią vasarą įstojau į Kyjevą. Ir žiūrėk, Kyjeve, tu pasudėvai pusę metų. Pusę metų, taip. Tai vat turėsi, galbūt galėsi šiek tiek papasakoti, kuo ir tos studijos skiriasi, pavyzdžiui, Lietuvoje ir Kyjeve, nes šiek tiek spėjai ir ten pasudijuoti vaidybos, ar ne, tu į vaidybą ten įstoji. Tai man dabar šiaip įdomu, taip atrodė tavo ta pati pradžia, nes vis tiek tu į kitą kultūrą atkeliavai, taip iššokai tiesiog ir iš karto į studijas, nes tu net nenuo rugsėjo pradžios, tu taip ten ir pavasarį jau ir prisijungi, ar ne, į Lietuvos teatro, muzikos ir teatro akademiją pavasarį atvykai ir iš karto į studijas persivedai. Ta prasme, tu nenuo rugsėjo pradėjai.
Ne, aš atvykau ir, man atrodo, net jau sesijos pabaiga buvo, ne pavasarį, jau gegužė mėnesį aš tik pradėjau studijuoti, tai čia jau sesija gaunasi. Jo, ir kaip tau sekėsi, vat pačioj pradžioj, pirmos savaitės, mėnesis, gal atsimeni, nes kaip tu sakei ir kalbos, nu vis tiek tu dar lietuvių tikrai nemokėjai, kalbėjai angliškai, gal atsimeni tas pirmas savaitės, kaip tau čia viskas atrodė, kaip sekėsi adaptuotis toje akademijoje ir šiaip Vilniuje, Lietuvoje? Na, galiu pasakyti, kad biškiai panašu į lūžį, kada susilaužė kažką ir tau yra toks šokas ir viskas atrodo, kad tu sapnuoji šitą, nes aš atvykau, man pirmiausia buvo, kad palikau tėtį, palikau močiutę tenai savo mieste, kad draugai visi Ukrainoj lygiai, kaip aš dabar nieko nežinau, su mama tik čia, tai mano ta pirmą savaitę net akademija buvo nauji žmonės, kažkaip viskas kitaip čia atrodo kaip pasaka iš tikrųjų ir labai saugiai jaučiuosi tuo metu. Ir galiu pasakyti, kad iškart pamačiau žmonės, kurie žymiai vyresnė, kad čia mano kursiokams jau buvo virš 20 ir daugiau. Ir tada aš taip pastebėjau, galvoju, ar tikrai patakiau į tą kursą, bet po to atsitikau kurso vidėje ir man papasako, kad čia viskas tvarkoja tiesiog labai skiriasi. Bet jo, galiu pasakyti, kad labai šiltai mane čia sutiko visi. Tai negaliu skūstis, kad buvo kažkas blogai. Iš tikrųjų, buvo kaip sapnas. O kaip, pavyzdžiui, vaidyba sekėsi, nes kaip ir, nu, kalba, viena pagrindinių priemonių vaidyboje, kaip tu išreiški save kalbėdamas ir tai, kad nemokėjai kalbos. Kaip manai, tau kažkiek kliūdė tas vaidyboje, kaip tu jautėsi, vat, kad tas kalbos barjeras yra, kad tu gal nesupranti, kad tavo kursiokai šneka per pasas dėsiu, tai ar jie angliškai kalbėdavo? Taps nedėsiu tai per paskaitas. Taip, buvo toks dalykas, kad aš norėjau biškį atgal grįžti, kad aš kada atvykau, čia tai jau buvo pavasario sesijos pabaiga. Ir buvo dar bufonada, augalai, gyvūnai, taip buvo tokie mini skeičiai etiudai, kur nelabai tai kalbos ir reikia. Tai irgi toks buvo dalykas, kur aš pamačiau, kad va čia gal, galiu save išbandyti. Tai ir net iššokau. Iš kart mes darėm ten bufonadą, dariau gyvūnėlį. Tai net nebuvo tokio sunkumo tuo metu. Ir jo, buvo toks dalykas, kad kitose paskaitose jaučiau, kad nesuprantu, apie ką šneka kursiokai, bet po to kažkaip dėstytojai labai gerai pasakė, kad vat, mes turim ukrainiečius čia kursi, tai vat, galbūt galim dabar kalbėti angliškai, nes mes visi žinom, kad mes žinom anglų kalbą, tai vat tokia situacija, tai galbūt galim pakeisti kalbą laikinai, taip ir buvo, kad kursiokai nepriešingai, sako, kad viskas tvarkoj, galim kalbėti angliškai. Tai vat pirmo kurso pabaiga visai gerai man buvo, nes labai patogiai ir nebuvo kažkokio sunkumo. Bet aš noriu paminėti, kad Kirilo taip gražiai kalba lietuviškai vos per 2 metus, nes tu per 2 metus išmokai tobulai lietuvių kalbos. Tai aš noriu paklausti, kaip tau sekėsi mokintis, sudėtinga ta mūsų kalba ar ganėtinai lengvai tau sėda į galvą? Čia priklauso nuo žmogaus, galiu pasakyti, nes iš tikrųjų tai, bet kiekviena kalba yra sunki. Bet jeigu tu turi tikslą, tu turi kažkokį svajonį, tu kažką sieki gyvenime, tai tu gali pasiekti ir išmokti bet ką, iš tikrųjų. Tai irgi, man lietuvių kalba yra toks didelis, kaip, nežinau, kaip pasakyti, tokį didelį ačiū lietuviams, nes kada sutikau labai daug lietuvių ir dabar yra mano draugai, dėstytojai, lietuvių, kurie palaiko Ukrainą, aš nežinau, kaip atsidėkoti šitiems žmonėms. Tai vat aš kažkaip nusprendžiau, kad gerai būtų išmokti kalbą ir kalbėt. Labai gražu. Žiūrėk, dabar noriu paklausyti tavęs tada apie tą studijų šiaip skirtumą. Studijavai šiek tiek Kijeve, studijavai Lietuvoje, bet ir šiaip Ukrainos ir Lietuvos teatras. Kuo labiausiai skiriasi, kaip tu manai? Galbūt Lietuvoje daugiau žmonės žiūri, kas vyksta viduj. Nes Ukrainoje labai sunkiai išlaikyti tą pusiausvyrą, kada tu nori būti savie, išreišti savo emocijas ir kad žmonės užjaustų, ką tu jauti tenai viduj, bet jeigu Ukrainoje yra scena, kur sėdi virš 1000 žmonių ir sėdi ypač gale 3 aukšte, tai nieks ir nematys tave, kas tu ten darai. O Lietuvoje kitaip, Lietuvoje maža scena, mažai žmonių žiūri ir aišku, reikia kitaip jaustis. Tai vat pirmiausia, ką noriu atskirti, kad Ukrainoje biškiai mes mažiau einam į tą būsiną, į tą jausmą, mes daugiau vadinam tokią situaciją, kad bus aišku iš judesio, ką daro žmogaus, kokia emocija dabar yra žmoguje ir
taip toliau. Mhm. Tai tu šiek tiek studijavai Kieve ir čia, kaip tau artimiau yra labiau, vat, ta, galbūt ta tokia subtilesnė būsena ir tau labiau patiko per tą, nežinau, tokią stipresnę išraišką kūno, kaip tu sakai, kaip tau priimtiniau? Galbūt mano prigimtis, aišku, yra tokia išraiška ir ne vieną kartą kalbėjau su savo dėstytojais, labai dėkingas jiems taip, kad pamatė šitą ir nebandu kažkaip laužt, bet vis tiek paaiškino man, kad Lietuvoje vyksta biški kitaip ir jeigu tu nori, tu gali išmokti po to, po kažkiek laiko kaip kitaip vaidint, bet vis tiek, jeigu nori Lietuvoje pasilikti arba žinot mūsų teatrą, tai reikia va taip vaidinti. Iš tikrųjų, teatro priemonės yra visur vienodė, tiesiog tu gali kažką padidint, pamažint ir prisitaikyt kaip tau patogiau, arba ką reikalauja publika. Taip. Tai va, tai galiu pasakyti, kad dabar visai mokusi čia ir man gal ir patinka tas subtilumas, net ir gerai išmoktų gali savį atrast gerų dalykų. Taip, o pats lankaisi spektakliuose? Lietuvoje? Taip. Taip, labai daug. Taip pat norėjau tada tavęs paklausyti, galbūt radai kažkokių režisierių, aktorių, kūrėjų, kurie tave įkvėpia. Ar jau atradai, pavyzdžiui, koks tau Lietuvoje teatras patinka, gal yra kažkokie režisieriai, kur tau visą laiką patinka jų spektaklius nueiti ir stebėti, ką jie daro? Šiaip yra toks irgi geras dalykas Lietuvos muzikos ar teatro akademijoje, kad mes turim galimybę sutikti režisierius, kurie dabar dirba. Arba dirba net užsieniai statų spektaklius, bet vis tiek akademija kviečia ir mielai ateina. Tai pas mus irgi buvo ten workshopai su Jana Ros, pavyzdžiui. Ir aš dar į Jana Ros spektaklį atėjau, man atrodo, po 3 ar 4 mėnesių Lietuvoje. Ir buvo čia vienos miško pasakos. Tai nuostabus spektaklis. Aš jau po to 2 kartą, kada jau susipažinau su Jana Ros. Ir iš tikrųjų aš atradau labai daug gerų dalykų su Jana Ros ir kaip per paskaitos akademijoje. Ir kaip teatre, ir kaip žmoguje, tai labai patinka Jana Ros šiuo metu. Iš Lietuvių irgi Oskaras Kuršunovas mes turėjom susidūrimą, nes mano vadovas yra Darius Meškauskas, garsus aktorius ir Oskaro Kuršunovo pagrindinis aktorius. Tai irgi kviečia į Mo muziejaus parodą ir mes turėjom pakankamai nemažai laiko su Oskaru. Tai galiu pasakyti, kad labai stiprus žmogus. O iš kažkokių nesinių režisierių, ar dar kol kas šitie, vat, Jana Ros, Koršunovas, ir gal dar kažkokių turi, pavyzdžiui, šiunesnės kartos, kas patinka iš režisierių, ar nelabai dar atradai? Yra, bet aš labai bijau suklysti, nes yra Laura Kutkaitė, ar Kutka? Kutkaitė. Taip, buvau kelias spektaklis, kurie ten turi 2, man atrodo, nacionaliniam. Tai irgi visai įdomu dabartinį situaciją. Gerai, smagu. Šiaip patinka stebėti ir tą jaunąją kartą Lietuvos, ką kuria. Taip, ne. Nes čia iš tikrųjų vyksta kaip maža revoliucija, nes irgi pas jūs visi tie didvyriai, taip sakant, teatro didvyriai, tai nesi, dar gyveno arba jau išėjo į pensiją arba mirė, bet nesiniai mirė. Tai tas Nekrošius, Tuminas, taip. Tai čia vat nesiniai ir buvo iš tikrųjų. Mm-hmm. Dabar tai ta nauja karta, tai noriu stebėti, kaip čia vyksta Lietuvoje. Mm-hmm. O kalbant apie Ukrainos režisierius, galbūt tu gali apie juos mums papasakoti. Pavyzdžiui, nes kaip minėjai, sakiau, 8 klasėje žinojai, kad nori studijuoti vaidybą. Tai gal irgi ten sėbėjai teatrą, gal buvo kažkokie režisieriai, kurie ten tave įkvėpė, mes galėsim pasidomėti, apie juos pasižiūrėti. Galbūt gali papasakoti Ukrainoje, kas tave įkvėpdo, ar tai jauni režisieriai, ar vyresni, gal aktoriai kažkokie apie Ukrainos kūrėjus teatro. Taip. Labai sunkiai pasakyti, gal žmonės nesupras čia, kad jeigu tu Ukrainoje esi iš mažo miesto, labai toli nuo sostinės arba nuo kažkokio didelio miesto, tai tau sunkiai ir pamatyti tą teatrą, nes čia nėra kaip Lietuvoje. Tu gali atvažiuoti iš Klaipėdos į Vilnių, iš Vilnių į Klaipėdą ir čia trunka 3 valandas ar 4. Tai ne kitaip vyksta. Aš sakiau, kad iš mažo miestelio, tai man išvis ten kažkokį didelį teatrą nuvažiuot čia galbūt 1 kartą per metus, bet kaip dauguma žvaigždžių, dėkingi savo tėvams, tai vat mano tėvai visada eidavo į teatrą kažkokį, kuris ten atvažiuoja į mūsų miestą ir pirkdavo bilietus, ir jeigu ten nebuvo tavo amžiaus ribojama, tai kviesdavo mane eiti su jais, tai vat irgi ten pirmą kartą mačiau Achtemos Eiteblaevo, čia toks daugiau kino kūrėjas, bet vis tiek ir teatruose žinoma žmogus Ukrainoj, mačiau spektaklį ir įkvėpė. Ir irgi buvo viena mano dėstytoja, kurie vedė būrelį, tai irgi vaidino kažką spektakliuose, bet jau kurie buvo iš mano miesto. Bet ten toks buvo mėgėjiškas teatras, bet irgi teatras
ir buvo įdomu žiūrėti ir stebėti. Gerai, smagu. Dabar mes išeisime į trumpą pertraukėlę ir netrukus grįšime į laidą. Apie ką tavo karta? Laida apie ką tavo karta remia Medijų rėmimo fondas. Sveiki, žinių radio klausytojai, sveikinu sugrįžus į laidą. Noriu priminti, kad čia laida apie ką tavo karta ir šiandieną svečiuojasi laidoje aktorius Kirilo. Šiek tiek kalbėjome prieš pertraukėlę, kuo skiriasi Ukrainos ir Lietuvos teatras. Dabar noriu šiek tiek tokį žaidimą su jums pažaisti. Neneiksiu, kad mes su Kirilo esam pažįstami, esam ir kartu kūrę spektaklį ir mes esame spektaklyje, kalbėjome apie šalį, kurią visi užmiršo ir jinai virto pelenais. Nu, tai metaforiškai, žinoma, apeliavome į Ukrainą. Tai dabar noriu su tavim pažaisti vieną žaidimą, kad kuo daugiau sužinotumėm apie tavo šalį Ukrainą, kad jau tikrai niekas nepamirštų ir kad žinotų kuo daugiau faktų apie ją. Tai pirmas klausimas yra, ar gali papasakoti, kokia tau yra gražiausia Ukrainos vieta ir kodėl? Galbūt tai kažkoks pastatas, gal iš tavo vaikystės, gal miestas, bet kas gali būti? Gerai, gražiausia vieta buvo ežeras, mano močiutės kaime, nes aš prisiminiau, mano gal pirmas bučinys buvo tenai, pirmą kartą nuėjom su draugais pasivaikščiot arba maudytis, kai tėvai nežinot, ir labai gražiai nusileido saulė tenai. Tai vat kažkaip tas ežeras mano susijojasi su meilė ir tokiu saugumu mano vaikystėj. O kokiam čia mieste buvo? Čia netoli Energodara yra toks kaimas Kamienka Dniprovska, tai čia labai arti, 20 km nuo Energodaro, tai ten gyvena mano močiutė, aš beveik kiekvieną savaitgalį tenai varau pas ją. Tai dažnai būdai pas močiutę vaikysėje? Taip. Gerai, labai smagu. Koks tavo mėgstamiausias yra ukrainietiškas mitas, pasaka, padavimas ir ar gali trumpai papasakoti mums apie jį? Pasaka vadinasi Kote Horošok. Aš net nežinau, kaip ir lietuvių išvers, nes čia toks, čia žmogus buvo toks didvyris, gal į tokį kazoką pusė jo. Ir man močiutė dažniausiai pasako šitą pasaką arba mintinai išmoka, arba iš kažkokios knygutės, bet prisimiu, kad man taip patikdavo, kad beveik kiekvieną savaitę močiutė man skaitydavo šitą pasaką arba mintinai pasakojo. Tai va, ir ten buvo tokia pagrindinis siužetas, kad į kaimą atėjo Slibinas ir bandė nužudyti visus gyventojus, bet po to pasakė, kad gerai, tegul man reikia gyventi ilgiau, tai kiekvieną ten mėnesį atiduokit man gražiausią merginą. Ir taip ėjo kartą po kartos ir po to atėjo didvyris ir pasako, aš įsimylėjau į gražiausią merginą, tai ne Slibinė, palauk. Tai ir ten po to buvo kova, jis ten su Božė tokie kovoja prieš tą Slibiną ir nugalėjo tą Slibiną ir, aišku, ta mergina išėjo už jį ir pasibaigė viskas kaip ir gerai. Vat kažkaip man ta pasaka asociuojasi su ukrainiečių tokia dvasia, kad mes, jeigu matom, kad vyksta blogis, tai mes nenorim tylėti, mes iškart kažką darom. Kaip apibūdintum savo gimtąjį miestą keliais sakiniais gal? Laimė. Ir nuvažiuosi bet kur, iš tikrųjų. Tai vat gal kažkaip taip jo, aišku, keistai skamba, bet man patiko po to, kaip išvažiavau į Kyjivą, dabar Vilniuje su, tai vat mano miestas, jis toks mažas, kad tu iš tikrųjų gali su dviračiu nuvažiuoti į kitą galą, į kitą pusę, tu gali neskubėti. Vat tas neskubėjimas mano mieste labai patiko, kad aš užaugau su to, kad tu visada laiku ateini, tu žinai, kiek užtrunka kelias, niekada nebuvo kažkokio avarijų, nes miestelis tai mažas, tai vat, tokio, jo, visai saugu man buvo vaikystėj tenai. O kaip apibūdintum savo vaikystę? Vaikystė, labai gaila, kad taip greitai pasibaigė. Taip, iš tikrųjų, viskas buvo gerai. O kaip apibūdintum savo šalies sostinę? Kokie jie tavo akim? Jeigu ukrainiečiai klauso dabar, tai iškart noriu, kad atleistų, nes Skruzdėlynas. Didelis Skruzdėlynas, kur visi skuba, bando uždirbt, bėga kažkur. Tai va toks mažas slaviškas New York'as.
Gaunasi Kyjivas. Taip, dabar šiek tiek kitoks žaidimas, hipotetiniai klausimai labiau. Tai jeigu galėtum vaidinti bet kokiam pasaulio teatre, koks tai būtų teatras? Pasirinksiu Berlyno ansamblį. Čia teatras, kuris buvo sukurtas pagal Brechto sistemą, bet iš tikrųjų ir Brechtas pats sukūrė tą teatrą, tai taip. Tenai. O kodėl jame? Nes nuo pat vaikystės, kai pradėjau mokytis tų visų pasaulio režisierių apie teatrą, tai man labiausiai taip užstrigo Brechto teatras, kuris padarė savo tokį įspūdingą kelią ir sutapo su tų karų, antro pasaulinių karų ir geriausiai išlaikė tą pusiausvyrą tarp bairių ir tarp žiaurumo, kas vyksta, ir tu gali stebėt, kad nėra taip per žiūrų, kad kiekvienas išeis iš salės, kad iš tikrųjų tu tarp kažkokio ten pokšto ir to žiaurumo levito ir bandai parodyti žmonėms, kad būtų įdomu. Toks balansas. Balansas, jo, geras balansas. O jeigu galėtum dirbti su bet kokiu režisierium, nesvarbu filmo, teatro, koks tai režisierius būtų? Na, tai pradėsim nuo teatro. Nes visi svajom apie kiną, bet reikia žiūrėti tiesai į akis. Tai Dimitris Papajoani, čia toks graikų teatro režisierius. Aš net buvau viename spektaklyje, čia buvo Lenkijoje, Torune. Mes gavom pakvietimą iš kitos geros režisierės Agata Dudagrač, Lenkijoje. Tai važiavau į spektaklį Inkas vadinasi ir man čia buvo vienas iš geriausių spektaklių. Iš tikrųjų, jis kūrė tokį išvaizdą, tokį pasaulį, kad tu sėdi salėje ir jau nebematai tos ribos, kurie yra tarp žmonių ir tos scenos, nes ten jau vyksta kitas gyvenimas. Tai tu kaip stebini kitą gyvenimą, tu stebi kitą planetą. Tai. O filmo? O filmo Christopheras Nolanas. Ir dar man minėjai prieš laidą šiek tiek... Planuose dabar yra tavo daryti teatro būrelių ukrainiečių vaikams. Gali gal šiek tiek papasakoti, kas čia per idėją, nes skambėjo labai gražiai, gal kažką plačiau šiek tiek gali pakomentuoti. Taip, yra tokia idėja, aš su savo senos kalbos dėstytoja Rita Judelienė, tačiau jį man parekomendavo, galbūt norėčiau sukurti tokį dalyką, kad ukrainiečių vaikai galėtų studijuoti teatrą, susipažinti su teatru, nes atrodo, kad vyksta karas ir jau tas menas nelabai dabar įdomus suaugusiems, bet o vaikams galbūt kažkas nenori sėti namuose arba eiti į tiesioginį darželį ir nori veikti kažką po to. Tai va, ir pasiūlė tokį idėją, galbūt mes galim sukurti būrelį, kur maži vaikai arba net suaugusiai gali ateiti ir susipažinti su teatru. Ir man pasakė, kad tu gali būti pradininkas. Labai smagu, labai palinkėsiu, kad tai ir įvyktų. Ir padėkosiu tau už pokalbį, Kirilo. Ačiū, kad apsilankėjai, ačiū, kad papasakojai mums. Ir ačiū žinių radio klausytojams, kad klausėte. Priminsiu, kad čia buvo laida Apie ką tavo karta. Šiandieną kalbėjausi su aktorium Kirilo Kremenčiuk. Palinkėsiu gražios likusios dienos ir iki sekančių kartų. Apie ką tavo karta? Laidą Apie ką tavo karta remia Medijų rėmimo fondas.